Tai ką, draugai, sveiki, susirinkę, malonu visus jūs iš tikrųjų čia norės matyti. Šiandien mes esam Starfish Academy, tai yra pas Jurijų svečiuose. Jurijus turi savo akademiją, kuriuose jis moko finansų raštingumo ir turbūt kelias kitas irgi temas jūs dažnai nagrinėjat. Mačiau verslumas, finansų raštingumo. Šią savaitę mačiau, iš savivaldybės pas jūs buvo grupė. Buvo. Iš savivaldybės grupė. Bet čia buvo apie asmenį efektyvumą, laiko planavimą. Laiko planavimą. Žiūrėkit, draugai, 100 kartų mes su jumis jau kalbėjom apie kriptovaliutas ir aš supratau, kad yra didelė spraga, būtent kalbant apie tai, nes žmonės nesupranta, kame yra esmė visų kriptovaliutų. Ir aš manau, kad mes šiandien pradėsim nuo žingsnio numeris vienas, kodėl būtent kriptovaliutas dabar, sakykime, užkariauja pasaulį ir kuo skiriasi šitos visos valiutos, paimam visas, sakykime, nuo įprastų mums prieinamų, sakykime, arba mums būdingų valiutų, doleriais, euras ir taip toliau. Decentralizacija, blockchainas, tai apie visą tai papasakos Jurijus. Jurijus Slavas yra investuotojas, ilgalaikės investuotojas, jau N metų pats investuoja į įvairias sferas. Jis verslininkas, turi 2 nuosavus verslus, tai žmogus tikrai supranta, ką kalba. Ne tiesiog iš oro, sakykime, o iš praktikos, kadangi ir pats mainina, jau nuo metų pradžios mainina, o blockchainų domisi irgi jau labai labai senai, taip kad aš perduodu tiesiog Jurijui, sakykime, estafetę. Jurijau, blockchainas. Ok, tai pabandysiu taip labai netechniškai, nes techniškai aš tiesą sakant prisipažinsiu, nors pagal specialybę informatikas esu iki galo, nesuprantu, kokie uždaviniai tas sprendžiami ir kas, bet pats principas, kaip Vadimas ir sakė, blockchainas apskritai, iš kur jis atsirado ir kodėl būtent blockchainas. Tai reikėtų pradėti apskritai nuo to, kaip mes su jumis atsiskaitome pinigais. Tai jeigu mes pasimtume, pavyzdžiui, įprastus mūsų pinigus, dolerį, eurą, rublį, litą, nesvarbu ką. Ir kai jūs tarpusavyje keičiatės realiais fiziniais pinigais, taip tariant, šito vieto atsiranda kažkokia kupiūra, tarkim, čia euras yra, kuri yra iš vieno žmogaus į kitą perdodama, tai jūs žinote, kad tas euras yra tikras. Taip tariant, jūs galite jį pačiupinėti, ten yra tam tikri vandens ženklai, dar kažkokie dalykai, ir jūs tikite, kad tas 10 eurų ar ten 100 eurų yra tikri pinigai. Todėl kažkokio papildomo patikrinimo, patvirtinimo, kad tai yra nepadirbti pinigai, iš esmės nereikia, nors, kaip žinia, pakankamai nemažai tų pinigų būna ir padirbtų vaikštų. Tai visiškai kitaip vyksta, jeigu, pavyzdžiui, čia yra pirmas variantas, kai yra grini pinigai. Antras variantas yra, jeigu aš kaip žmogus turiu banko sąskaitą kažkokią, tarkim, LT ten. Ir štai čia yra kitas žmogus, kuriam aš noriu pervesti pinigus, irgi, sakykime, LT, ten kažkokia banko sąskaita. Tai tam, kad iš mano banko sąskaitos pas jį nukeliautų eurai, jau reikia tam tikro tarpininko. Taip? Ir tas tarpininkas, kaip žinia, yra ne kas kitas, kaip bankas, arba keli netgi bankai. Tuomet bankai, mano bankas, pavyzdžiui, sakykime, čia tebūnė koks nors, tarkim, Nordea. Ir čia, sakykime, Sebas pas jį. Tai mano bankas patvirtina, kad mano banko sąskaitoje yra pakankamas pinigų kiekis, kas iš tikrųjų yra ne kas kita, kaip tiesiog įrašas kažkur kompiuterio sistemoje, kad pas Jurijų yra, tarkime, ten 100 eurų sąskaitoje. Ir jisai tuos 100 eurų siunčia į kitą banką, kuris priima tuos pinigus, jisai patvirtina, kad tikrai aš tuos pinigus siunčiu, kad tikrai 100 eurų ir kad jie tikrai yra mano pinigų sąskaitoje. Šitas bankas patvirtina, kad jisai tuos pinigus gavo, ir kad įskaitė į, tarkime, Vadimo sąskaitą. Tokių procesų, tokiu būdu iš tiesų dalyvauja 2 bankai, kurie kaip ir yra patikėtini tuo, kad ta transakcija yra patikima, kad jinai vyksta ir kad tie pinigai nenukeliaus, pavyzdžiui, kažkur tenais į Karibų salas, nors aš pervedžiau Vadimui. Tai trečias dalykas kaip tik ir yra tai, kas yra blockchainas, kuris iš esmės pakeičia bankus, kadangi vietoj to, kad tai būtų vienas arba 2 kažkokie bankai, visas pasaulis, kuriame yra krūva kompiuteriukų, čia, sakykime, kompiuteriai yra, tampa, galima sakyti, paskirsti tų bankų, nes va šitie kompiuteriai, kurie dalyvauja blockchain sistemoje, jie yra bankai tam tikrą prasme, kurie tvirtina transakciją arba tą pavedimą. Jeigu aš, pavyzdžiui, iš savo bitcoininės sąskaitos, kuri atrodo nebe taip, kaip čia LT ir ten panašiai, bet, sakykime, ten numeriukas, 3-4 ir taip toliau ir taip toliau, pervedu pinigus į kažkieno kito sąskaitą. Tai visas tas veiksmas vyksta per paskirstytą tinklą. Kitaip tariant, mano
pavedimas, jisai yra patvirtinamas šito, galbūt čia dar kitas žmogus, šito žmogaus. Aš net nežinau, kas jie yra, nes tai yra anoniminis procesas. Tokiu būdu užtikrinamas patikimumas, kad tikrai transakcija nebus padirbta, nes negali vienas žmogus įtakoti viso proceso. Kitaip tariant, daug žmonių turi nepriklausomą vienas nuo kito ir net nepažinodami vienas kitą, patvirtinti, kad pinigų kiekis, kuris yra siunčiamas iš mano piniginės, yra tikrai toks, kad toj piniginėje yra tikrai tokia pinigų suma ir kad jinai turi nukeliauti į kitą piniginę. Kaip tas vyksta kompiuterių sistemoje, tai yra vadinama šifravimo procesas, nes šita visa operacija, jinai yra užkoduojama tam tikram kodo gabale, kurioje to kodo eilutė yra užkoduota, kad tai mano piniginė, kad tai yra suma 100 eurų ir kad jinai siunčiama, sakykime, į vadimo piniginę. Visa tai sugula į tokius vadinamus sąrašus. Įsivaizduokite, čia yra, tarkime, Jurijus pervedė vadimui 0.5 bitcoino. Vadimui nepervedžia. Vadimui patinka. Vadimui patinka, sako. Nu, čia popieriai tik tais. Čia, sakykime, koks nors Petras pervedė Antanui dar ten 0.03 bitcoino. Čia, sakykime, vėlgi ten tas pats Jurijus pervedė Antanui 0.01 bitcoino. Iš tikrųjų, tai nėra vardai, nes sistemoje nėra vardų, tai yra sąskaitų numeriai. Aš tiesiog jums rašau vardais tam, kad jums būtų paprasčiau suprasti. Ir kaip matote, iš to gaunasi toksai tarytum lapas su daug skirtingų transakcijų. Kad kažkas kažkam pervedė vieną, kitą, trečią, penktą sumą. Visas šitas lapas yra vadinamas blokas. Kitaip tariant, tai yra ne kas kita, kaip tiesiog registras operacijų, kur yra surašyta daug skirtingų operacijų. Ir va čia yra blokas. Tai kadangi vieną operaciją tvirtinti kas kartą yra per daug sudėtinga, jeigu tų operacijų yra labai daug, tvirtinamas yra ištisinis toksai blokas. Tame bloke atsiranda daug operacijų ir, sakykime, iš eilės, viens paskui kitą, tos operacijos gali būti tvirtinamos arba tvirtinamos priklausomai nuo to, kiek komisinių moka žmogus, kuris daro pavedimą. Ir va čia vėlgi yra vienas iš skirtumų, kadangi jeigu mes, pavyzdžiui, darom pavedimą banke, grįžtant prie mūsų šitos, tai bankai nustato komisinius, kiek, pavyzdžiui, aš mokėsiu, jeigu išdarysiu pavedimą ir kiek šitas bankas dar nuskaičiuos už tai, kad jis skaitė pinigus į vadimo sąskaitą. Tai blockchain'o technologijoje nėra nustatyto vieno kažkokio tais komisinio, jūs iš esmės priklausomai nuo piniginės, kurią naudojate, bet jūs apsprendžiate, kaip greit norite, kad įvyktų transakcija. Tie žmonės, kurie tvirtina va šituos va sąrašus, jie yra kasėjai, mineriai. Iš esmės, kiti klausia, pavyzdžiui, būna, o tai kas bus, kai iškas ten paskutinį bitcoiną? Tai mineriai niekur nedings, kadangi iš esmės jie toliau bus reikalingi tam, kad vyktų šitas tvirtinimas. Ir patys mineriai iš esmės yra reikalingi bitcoino blockchain'o tinklui, net ne bitcoino apskritai, bet kokios kriptovaliutos, kuri veikia blockchain'o pagrindų tinklui. Lygiai taip pat, kaip ir reikalingi žmonės, kurie naudojasi tais pinigais, daro transakcijas. Tai labai toksai yra įdomus modelis, kadangi vieni be kitų jie negali. Mineriai negali be žmonių, kurie naudojasi pinigais, o žmonės, kurie naudojasi pinigais, negali daryti transakcijų, jeigu nėra minerių. Ir kadangi paties blockchain'o technologijoje yra užkoduota taip, kad ne vienas ir ne du patvirtinimai turi būti, o minimum 5 patvirtinimai tam, kad transakcija pilnai įvyktų, va tokie vat, kaip bankas daro, tai va čia turi būti minimum 5 skirtingi, vienas nuo kito nepriklausomi mineriai, patvirtinti, kad transakcija tikrai yra tikra, kad jinai nepadirbta ir kad tai yra tinkamas pavedimas. Tai automatiškai gaunasi, kad tų minerių turi būti ne vienas, ne du ir ne trys. Ir kadangi tų pavedimų vis didėja, tai šitie sąrašai yra pakankamai dideli. Ir dabar, vat, ką mes matome, sakykime, blockchain'o problematika viena yra, kad labai daug kabančių transakcijų yra. Va tokių vat sąrašų, kadangi kažkas moka mažą mokestį, kažkas moka didelį mokestį ir dėl to tie sąrašai yra apdorojami ne vienodai greitai. Bet iš esmės mineriai tą ir daro, jie patvirtina visą šitą sąrašą ir už tai gauna nedidelį procentą komisinių. Jeigu mažesnis komisinis, tikėtina jūsų transakcija šitam sąraše kabės ilgai,
tol, kol prieis kažkas, tai kas, kam tiks jūsų komisinis. Jeigu jūs mokate daugiau, greičiausiai jinai bus iš šito sąrašo apdorota gerokai greičiau. Va tokiais va blokais yra tvirtinama ir iš esmės blokčeinas pats yra nekas kita, kaip tiesiog va šitas va sąrašas. Viešas registras, kur jūs bet kada galite nueiti į tokią svetainę, kaip pavyzdžiui blockchain.info ir pasižiūrėti, kas, kam, kada pervedė kokią pinigų sumą. Bet tas kas yra užkoduotų pavidalų sąskaitos numeris, kuris niekada nežinosite, ar tai aš Vadimui pervedžiau, ar Vadimas kažkam pervedė. Bet iš kokios piniginės, į kokią nukeliavo kokia pinigų suma, jūs viešai galite matyti visą laiką. Todėl tokia sistema jinai yra labai skaidri. Nėra galimybės sukčiauti kažkur ir nėra galimybės vienam žmogui įtakoti visos sistemos veikimą. Būtent dėl šitos priežasties blokčeinas taip ir populiarėja. Ir bitkoinas, iš esmės tai, ką mes ko gero dažniausiai girdim tapatinant su blokčeinu, yra tik vienas iš būdų panaudoti blokčeiną. Jų yra krūva kitokių ir kitos kriptovaliutos, kurios atsiradusios, jos didžioji dalis irgi naudoja blokčeiną. Bet apie tai jau iš esmės galima kalbėti kitose video, kadangi tai yra jau kitos temos. Tai blokčeinas, labai supaprastinant, apibendrinant, yra registras visų operacijų, kurį tvirtina daug nepriklausomų vienas nuo kito kompiuterių, kurie tarpusavį net nėra pažįstami. Ką, draugai, štai tokia informacija, būtent kaip ir norėjau, maždaug iki 10 minučių mes sutilpam. Padarom su jumis taip, labai paprastai, jeigu šis video YouTube surinka 1000 laikų, mes po savaitę susirinkam dar kartą ir pradėsim kalbėti apie blockchainą. Sugrįšim mes į 2009 metus ir pabandysim suprasti ir jums papasakot, kas įvyko tais metais ir kodėl apsivertė dabar visas pasaulis aukštinkojam. Ir tai yra tik tai pradžia, bent jau mūsų su Jūriu įmanimu. Taip kad, draugai, 1000 laikų YouTube ir mes pradėsim antrą video jau po savaitės.